Labą dieną. Pradedame ministro pirmininko Algirdo Butkevičiaus, socialinės apsaugos ir darbo ministrės Algimantos Pabedinskienės ir mokslininkų grupės vadovo profesoriaus Tomo Davulio spaudos konferencija bus pristatomas socialinis modelis. Prašom, ministrė pirmininkė. Tai jeigu galima, labas rytas, gerbiami žurnalistai, šiandien iš pat ankstaus ryto, nes labai spaudžia laikas, labai įtempta darbotvarkė, kai tik vyriausybės pasitarime ministrams buvo pristatytas mokslininkų parinktas naujo socialinio modelio projektas, kuris gali tapti, ne tik gali, bet aš manau ir taps. Taps siekiant pertvarkyti esamą socialinę sistemą, kuri šiuo metu nebetitinka realijų ir, manau, nesprendžia iškilusių problemų. Ir mūsų vyriausybė, noriu pabrėžti, po ilgo laiko Lietuvos nepriklausomybės laikotarpiu siekia sukurti naują socialinį modelį, kuris apimtų darbo santykių reguliavimą, skatintų didesnį užimtumą, tvaresnį socialinį draudimą ir skurdo mažinimą. Atviro viešo pirkimų būdu pavyko suburti kelių Lietuvos universitetų socialinių mokslo profesūrą. Ir pirmą kartą tokios apimties ir sudėtingumo darbą kaip tik ir atliko Lietuvos mokslininkai. Turiu pabrėžti, kad jie atliko ne vieną tyrimą. Kartu su užsienio ekspertais išnagrinėjo kaimininių ir vakarų Europos šalių patirtį ir apibendrinę pateikė savas išvalgas ir siūlymus. Ir dabar dokumentas jau guli ant vyriausybės kabineto narių stalo ir jį pradėjom nagrinėti. Ir kiek žinau, šiandien turi susitikimą su trišalė taryba. Ir mes tikrai esame, noriu pabrėžti, atviri įvairiems pasiūlymams ir norime, kad projektas atitiktų darbuotojų ir darbdavių lūkesčius. Ir kaip anksčiau esu sakęs, šitas paketas visas arba socialinis modelis jau gegužės mėnesį turėtų pasiekti Seimą. Seimą ir tikrai norėčiau aš pirmiausiai ir socialinės apsaugos ir darbo ministrai ir mokslininkų grupė padėkoti. Padėkoti už tokį didžiulį atliktą darbą. Aš nežinau, galėjom atsinešti, parodyti tą visą, gal profesorius Davulis ir turėsit. Tikrai ir... Tik darbo kodeksas. Čia vien tik darbo kodeksas. Be pensinio ir parodyti. Jis netrodys taip toks. Jo, aišku. Ir norėčiau tikrai padėkoti už didžiulį atliktą darbą ir tikrai sklaidytas abejonės, gal tai pasakyčiau, arba tiesiog kai kada išsakytas neteisingas mintis viešoje opinijoje apie tai, kad pinigai išdalinti, o liktai darbas nepadarytas, tai aš vis dėlto šitą darbą vertinu kaip vieną iš irgi svarbiausių Lietuvos nepriklausomybės laikotarpį atliktų darbų. Tai kaip ir sėkmingai Lietuva pirmininkavo Europos Sąjungos tarybai, sėkmingai buvo pasiruošta euro įvedimui, energetikos sistemoje vyksta reformos ir dabar šitas kitas žingsnis, tai yra darbo santykių ir valstybinio socialinio draudimo teisinis administracinis modelis, kuris yra sukurtas. Aišku, dabar reikia ryšto, gerų nusiteikimo, kruopštaus darbo frakcijose, Seime, nes šitas paruoštas, taip pasakyčiau, socialinis modelis atitinka šiuo metu Europoje ir pasaulyje esančių santykių reguliavimo įvykusius pokyčius. Mes negalim būti šalis kažkokia tai atsilikusi ir gyventi 25-30 metų senumo teisės aktais. Jeigu mes norim kalbėti apie naujų darbo vietų sukūrimą, apie užsienio investicijų pritraukimą, nes jau Latvija ir Estija mūsų šitoj srity yra ženkliai aplenkusi ir taip pat ir kai kurios kitos vidurio ir rytų Europos šalis. Tai gal aš čia ir stabtelėsiu. Dėkuoju, ministra, prašom žodžiu. Labas rytas, gerbiami žurnalistai. Iš tiesų, šiandien labai džiaugiuosi, kad turėjom galimybę vyriausybėje pristatyti projekto rezultatus. Be abejonės mes ir jau pristatėme ir frakcijose, ir šiandien einam į trišalę tarybą. Bet esminis dalykas, ką norėčiau pasakyti, tai iš tiesų mes visada sprendžiame klausimus įvairiausias problemas fragmentiškai. Mes turbūt, kaip ir gerbiamas premjeras, paminėjomės pirmą kartą, turbūt pasižiūrėjome sistemiškai į socialinę politiką,
politiką. Ir tiek, kiek esame ES sudėtyje, tiek metų mes gauname Europos komisijos rekomendacijas, kad būtent nėra socialinėje politikoje jokių sisteminių struktūrinių pokyčių. Tai būtent šio projekto rezultatai, tiek darbo kodeksas, tiek socialinio draudimo sistemos tvarumo užtikrinimas, tiek pensijų reforma, tiek užimtumo politika, tai būtent ir atliepia tas rekomendacijas. Aš tikrai labai džiaugiuosi ir tikiuosi visuomenės palaikymo ir supratimo, kad šis projektas, kuris siejasi su socialinė politika, bus suprastas ir įvertintas reikalingai. Man atrodo, atėjo ta diena, kai mes iš tiesų neturėtume socialinėje politikoje gesinti gaisrų. Mes turėtume pradėti kalbėti apie socialinės politikos formavimą, o ne apie tai, kad mes turime amortizuoti pasekmes. Aš manau, kad galbūt viešoje erdvėje išgirstos nuomonės ir fragmentuotai tiesiog diskutuojama dėl vieno ar kito teisės akto, tai iš tiesų nepriduoda mums visiems pridėtinės vertės. Todėl tą, ką mokslininkai pasiūlė, savo įžvalgas iš didžiosios patirties, be bejonės viešoje erdvėje su socialiniais partneriais bus diskutuotina. Ir manau, kad tos pagrindinės įžvalgos, galbūt šiek tiek modifikuotos, jos tikrai pasieks, kaip ir gerbiamas premjeras minėjo, gegužės mėnesį Seimą. Na ir tikimės, kad iš tiesų dar kartą kartoju, visos visuomenės sutelktumas tiek politinių jėgų, tiek ministerijų ar kitų institucijų iš tiesų gali pradėti padėti formuoti socialinę politiką Lietuvoje kitaip. Ačiū. Dėkui, profesorius. Sveiki. Esu Tomas Davulis, Vilniaus universiteto. Profesorius, man teko garbė ir atsakomybė vadovauti mokslininkų grupiai, kuri ėmėsi kompleksinio uždavinio, būtent įvertinti 4 didžiulius socialinės politikos blokus Lietuvoje – darbo santykių reguliavimą, valstybinio socialinio draudimo reguliavimą, užimtumo skatinimą bei kovą su skurdu ir ištyrus esamus skaudulius, pamačius užsienio šalių gerasias praktikas, pabandyti pasiūlyti tą sprendimą, kuris būtų tvarus, kuris būtų adekvatus, priimtinas ir kreiptų mūsų šalį socialinės pažangos keliu. Taigi atlikti tyrimai ir kas yra įdomiausia arba svarbiausia mano galva, tai yra tie tyrimai nenugulė kažkur tai stalčius, tačiau tų tyrimų pagrindų yra parengti konkretus teisės aktų projektai. Tinkamos kokybės, subalansuoti yra įvairių socialinių grupių interesai ir tai yra pasiūlymas, dėl kurio galima kalbėti, dėl kurio galima dėrėtis ir labai tikiuosi, kad šis pasiūlymas bus priimtas konstruktyviai ir mes turėsime labai geras diskusijas tiek su socialiniais partneriais trišalėje taryboje, tiek ir sugebėsime įtikinti politikus, jog pokyčiai yra reikalingi, tie pokyčiai gali šiai šaliai padėti vystytis, kurti darbo vietas ir pritraukti užsienio investicijas, bei sukurti gerą aplinką dirbančiam ir uždirbančiam žmogui. Gal galite pateikti nors vieną kitą pavyzdį, kur šitas socialinis modelis gali padėti mažinti socialinę atskirtį? Na, iš tiesų, socialinė atskirtis yra vienas iš šiandieninės Europos skaudulių ir socialinės atskirties mažinime pirmiausia mes matome galimybę kurti darbo vietas, kurti žmogui ir kiek įmanoma ilgiau išlaikyti aktyvių darbo rinkoje. Kitaip tariant, tai yra pirmasis atsakymas, kurį mes galime pateikti, darbo vietų dydis ir geresnių darbo vietų buvimas, apie ką kalba Europos komisija, yra pirmas žingsnis socialinės atskirties mažinimo. Socialinio draudimo sistema, kuri taip pat yra tam tikrą prasme papildo šias pajamas gaunančių asmenų gyvenimo standartą, jinai taip pat yra svarbi jos efektyvinimas. Jos efektyvimas yra vienas iš prioritetų, kuris buvo taip pat iškeltas ir tiek išmokų ir įmokų adekvatumas, tiek ir balansas pačios socialinio draudimo sistemos gerinimo arba išmokų didinimo atskirais atvejais kontekste yra vienas iš tokių tikslų. Ir trečiasis galbūt svarbus dalykas, tai yra užimtumo vėlgi ta pati rėmimo sistema, aktyvios darbo rinkos politikos priemonių naudojimas yra skirtas tam, kad šias išmokas gautų tie, kuriems labiausiai reikia. Ir efektyvinimas kartu naudojant naujas priemonės, kaip antai profesinį mobilumą, kaip antai teritorinį mobilumą ir galimybių piknaudžiauti šią sistemą užkardimas,
taip pat buvo atliktas šio projekto kontekste. Nežinau, kuris iš profesinių sąjungų taip galėjo kalbėti, aš kiek žinau, jų reakcija yra visiškai kitokia su kai kuriais. Ir aš pastebėjau kai kurių profesinių organizacijų vadovų tam tikrus anksčių pasisakymus, bet susipažinę su visų pristatymu ir kas yra numatyta visuose teisės aktų projektuose, tai vis dėlto tas, kas buvo kalbama, tai visiškai prasilenkė su tai, kas yra aprašyta šitame pristatyme. Tai aš padariau išvadą, kad vis dėlto nėra susipažinta, nėra perskaityti tie dokumentai, o vis dėlto aš manau, kad profsąjungos turėtų rūpintis kaip tik žmonių tokia, sakyčiau, gynyba, kad jie būtų tikrai apsaugoti darbe, tas, kas yra numatyta ir visiškai nesiruošiama, nei viename teisės, nesiruošiama atleisti darbuotojus. Bet kaip tik yra jiems sudaromos sąlygos, kad kuo paprasčiau jie galėtų spręsti ginčytinus klausimus ginčių komisijoje ir jiems nereikėtų netgi eiti į teismus. Tai aš manau, kad tie, kurie kalbėjo, tai jie kalbėjo visiškai netiesą arba tiesiog, pastaruoju metu gal ir ypač prieš savivaldybių rinkimus buvo populiaru užsiminėti tam tikrų populizmų. Ne, vakar tai. Tai aš manau, kada susipažins su dokumentu, tai pakeis stiprį nuomonę. Aš galbūt norėčiau dar papildyti šį, nes teko man irgi vakar išklausyti šios priekaištus, tiesiog galbūt vėlgi arba nematymas, arba neįsigilinimas į argumentus, ko gero šiandien yra tas neigiamas labai dalykas. Ir jeigu mes kalbam apie darbo kodeksą kaip tokį, tai mes visų pirma suprantame, kaip darbo kodeksą, tai darbo teisės išreiškinti arba įgyvendinti instrumentą, tai vat įgyvendinimo priežiūros prasme darbo teisių gynyba tampa efektyvesnė, labiau prieinama. Profesinės sąjungos turi daugiau teisės į streikus. Profesinės sąjungos gauna galimybės dalyvauti atskirais atvejais taip pat ir įmonės valdyme. Kažkodėl tai šios dimensijos nutylimos yra ir tokie dalykai kaip antidiskriminacinė politika, lygių galimybių plėtros politika, piknaudžiavimo politika, kuri yra taip pat įmanoma atskirose įmonėse, jinai yra užkardama per šitą modernų teisės aktą. Ir jeigu mes kalbam pavyzdžiui apie darbuotojų atstovus, tai tiesiog reikia pasakyti, kad darbuotojų atstovai pagal mūsų įsivaizdavimą turi turėti galimybę dalyvauti stebėtojų tarybos akcinėse bendrovėse tikraisiais nariais. Moteris taip pat turi dalyvauti tikraisiais nariais akcinių bendrovių valdybose. Tai yra tam tikri socialinio modelio elementai, kurie yra pažangus, kurie atspindi šiandieninės tendencijas pasaulyje ir Europoje. Ir aš manau, kad Lietuvos darbuotojai turi šias teises turėti. Atsiprašau, pirmiausia, radikalizmo jokio nėra. Kaip aš sakiau, atlikta analizė, reiškia, kokia yra sistema kitose šalyse, kalbant apie darbo santykių reguliavimą ir apie socialinius kai kurios dalykus. Ir noriu pasakyti, kad tai čia yra tas dokumentas, kuris, aš manau, atitinka ir socialdemokratų idėjas, ir aš manau, ir kitų partijų, ir niekur negirdėjau, kad socialdemokratai kitose šalyse tokiam modeliui tikrai nepritartų. Aš tikrai nemačiau jokios nuostatos, kuri prieštarautų mūsų socialdemokratų partijos programos tam tikroms idėjoms. Aš manau, kad tokiai stagnacijai arba tokiam nelankščiam darbo santykių reguliavimui, kuris buvo suformuotas jau tikriausiai 84-85 metais, kai buvo pabrėžta pranešimė. Ir jeigu mes norim gyventi toliau tokioje aplinkoje, tai mes tada tikrai
sulauksim labai neigiamų pasiekmių ir tikrai bus kaltinama ta vyriausybė, kuri laiku nesureagavo ir laiku nepriėmė sprendimų. Mes tada būsim kaip šalis viena nemoderniausių ir ne be naujovių Lietuva tarp visų ES šalių. Tas, kas apie tai kalba, tai aš manau daugiau spekuliuoja arba visiškai nėra susipažinę su socialiniu modeliu, koks yra kitose šalyse. Matote, pirmiausia, tas švietiškas darbas kai kurių žmonių buvo atliktas neigiamas visuomeniai. Kada buvo pradėta kalbėti, kad išleisti pinigai ir niekas nėra sukurta. Tai čia aš manau, kai kuriems Lietuvos žmonėms yra būdinga ir man tai buvo kai kada gėda klausytis tokių dalykų, kada žmonės visiškai nematė dokumento ir buvo pradėję daryti tam tikrus pareiškimus ir savaime suprantama, tai ir suformavo daliai Lietuvos žmonių nu, tam tikrą neigiamą informaciją, kad čia kažkas tai yra kuriama blogo, reiškia, žiūrint į ilgalaikę perspektyvą. Bet kaip matote, yra tikrai paruoštas dokumentas, kurį, aš manau, turi visuomenė irgi apie jį žinot, su juos įsipažinti, tai čia yra vyriausybės prerogatyva, o jeigu kažkas tai ryšys kitokiems žingsniams, tai jų valia. Profesorių komanda nuolat organizavo konferencijas, apskrito stalo diskusijas, yra iš tiesų ir tinklalapis sukurtas, kuriame buvo talpinami fragmentai teisės aktų, tyrimų ir panašiai. Visuomenė buvo kviečiama, bet kiek jinai pati dalyvavo, tai čia jau yra kitas klausimas. Na, visų pirma, tai reikia matyti tam tikrą prasme sistemą, kaip vienas nuostata darbo santykių kontekste koreliuoja, pavyzdžiui, su socialiniu draudimu. Ir galėčiau pasakyti, kad, pavyzdžiui, jeigu mes siūlome įtvirtinti tai, kas tiesiog yra parašyta ES teisės aktuose, pavyzdžiui, terminuotų sutarčių plėtra, kaip tokia, kaip galimybė sukurti daugiau darbo vietų, padarant užkardimus piknaudžiavimams, tai Lietuvoje terminuotos sutartys iš principo yra daugiau draudžiamos negu leidžiamos kaip tokios, dėl to terminuotų sutarčių plėtra, jinai galima pagal darbo kodeksą iki 2 metų, pavyzdžiui, trukmės, tačiau nedarbo socialinio draudimo įmoka mokama darbdavio turint tokį santykį, jinai dvigubėja. Kitaip tariant, tai yra tam tikra rizika, kad terminuotą sutartį turintis darbuotojas, jis gali neturėti darbo santykių testinumo, jis yra tam tikrame pavojuje, dėl to automatiškai jisai kainuoja daugiau darbdaviui, darbdavys turi daugiau įmokėti į socialinio draudimo fondą įmokų. Tai kitaip tariant, mes matome koreliaciją tarp to, kas sukuriama lankstumo keliu ir pavojų šalinimas arba didesnės įmokos kaip kompensacinis mechanizmas. Jeigu mes kalbam, pavyzdžiui, apie išeitinės išmokas, kurios dabar tampa tam tikrą prasme visiems gana įdomios, mes tiesiog nesakome, kad Lietuva, mes norime pasakyti, kad Lietuva negali jaustis kitaip, kada yra konkurencinė aplinka su kitomis valstybėmis. Jeigu Latvija ir Estija savo išeitinės išmokas radikaliai sumažino iki vieno darbo užmokesčio išeinant iš darbo, tai mes nuo vieno iki 6 diskriminacinėmis nuostatomis, pabrėžiu diskriminacinėmis netiesiogiai dėl amžiaus, kada išmoka priklauso nuo stažo. Pagal ES teisės aktus, mes iš esmės nesukūrėme to efekto, kurį turėtumėme turėti. Kitaip tariant, sumažinta išeitinė išmoka tokiu būdu yra kompensuojama per didesnį nedarbo socialinio draudimo išmoką. Kitaip tariant, pamatymas to neigiamybės arba menamos neigiamybės ir kompensavimas per socialinio draudimo sistemą yra vienas iš tokių elementų ir dėl to kompleksinis tyrimas kaip ir leidžia išspręsti šitas problemas. Yra numatyta pensijų kompensavimas atsižvelgiant į ekonomikos augimą. Bet jeigu ekonomika jau neauga arba ekonomikos augimas lėtėja, vis dėlto nėra numatyta, kaip buvo anksčiau padaryta konservatorių ir liberalų, kad pensijos turėtų būti mažinamos. Šitas atvejis nėra numatytas, bet kompensavimas pensijų, tai yra didinimas, atsiprašau, ne kompensavimas. Apie kompensavimą mes čia diskutavom. Tai didinimas yra numatytas tiesiog atsižvelgiant į ekonomikos augimas. Mes visą laiką pabrėždavome, kad negalime adaptuoti kažkurios tai teisinės sistemos konkrečios šalies. Taigi visi recepcijos pavyzdžiai
kol kas Lietuvoje nesuveikia yra. Dėl to mokslininkų komanda kaip tik ir atlikė kompleksinį tyrimą, imdama daug didelį apimtį šalių ir jų gerasias praktikas, nuo Skandinavijos iki Vokietijos ir kaimininių šalių. Kitaip tariant, tas šalių spektras yra pakankamai didelis, imtis yra pakankamai didelė, tačiau nėra nei vienos, sakyčiau, modelio, kuris yra adaptuotas tam tikrą prasme, yra tam tikros gerosios idėjos, gerosios praktikos, pasiteisinusios praktikos ir jos adaptuotos Lietuvos situacijai.